Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Aurel aldı, benden oldu. Şuna geldi, pislik edelim. Ну ką, diena Belgrade įtemptai prasidėjo. Jau gerai prasidėjo. Pradėjom važiuoti su Ugnelio atbuliniu iš kiemo. Bam, užgeso. Viskas aišku, dingo kuras. Nes pas mus tai plūdė, tai nerodo. Kvietėm taksą, viską greitai, bakelį susišaudėm. 5 litrinį užpylėm, viską užpylėm. Turim 5 litrus dabar. Bet kur visą kartas norėjo? Aurimas tiek užsirbė motorą, kad jau viskas. Teko man pastumti, jo, pastumėm, o dabar link servisiuko, ten pasiemam greitį dokumentų, signalį lieko dar su raudono jūgo, aš tiesiai važiuoju pas Darko. Pas Darko jau tarpysim popierius, tai jis mūsų laukia, žodžiu, intensyviai. Galiausiai atsiėm raudono jūgo. Kaip ir viską beveik sutvarkė, na, jo, kiek galėjo tiek sutvarkė. Dabar čia paskubom lėkiu iki Darko tvarkyt popierius, tai iš viso sumokėjom 270 eurų už visas dalis ir 120 eurų už darbą. Čia už abi dvi jūgo, raudono ir mėlyną. Nežinau, turbūt normaliai. Nepuls pagėdė viską. Vyksta veiksmas. Notaras toksai fancy. Popierius. Čia mūsų jūgo, raudono, mėlyno. Na ką, paskutinis patepimas į agentūrą ir būsim susitvarkę. O tada jau spręsim dėl kainos. Hello. Viskas pasirašyta, sutvarkyta. Dabar tik tais bus negotiations su Sauliumi dėl kainos mėlynos jūgo. Na tai kažką, manau, sutarsim. Ir dabar mintis tokia, kad mes su šitais popieriais grįžtam į Lietuvą. Tada savaitgalį Sauliaus sūnus iš Lietuvos važiuos į Serbiją. Jam įduosiu tiek mėlynos, tiek raudonos jūgo numerius, kurie nusuksiu nuo mašinos ir tas korteles draudimo žalias. Tada čianai Serbija išregistruos ir tada tas korteles atsiūs man, nes tas korteles turėsiu pateikti regitrai prieš registruojant automobilį. Tokia procedūra. Važiuojam dabar surinkti hibridą ir paskui važiuosim valgyti ir jau ko atsisveikinsim ir trauksim link Lietuvos. Sveiki sugrįžę. Ką, komanda? Nieko, sukruojam jiem daiktelius ir jau susitraukti pas mus. Ok, good. Mes irgi jau susitvarkiam popierius. Viskas, dabar pusė dviejų jau susitinkam restorane. Tai už kiek minučių. Tai ką, susikraunam daiktus ir... Ja, ir įdės. Nu ką, važiavom į ledinę. Užkandinę. O, fancy. Sutinis vakaras. Komando. 2.8 kilograms. How many kilograms? 2.5. Visą laiką va gerą.
Ir čia vienas pilotas, žinoma. Rytis pasiruošęs. Mūsų pusryčiai. Pusryčiai. Nors. Yeah, we didn't eat anything from the breakfast, so. Looks good. Geras kelias padarytas. Na, aš atsivačiau. Ignelio derina kelią, kokiu važiuoti į Kauną. Arba kada... Kažką išspręs. Ataikinti. Na, viskas. Papietavom, pavalgėm. Laikas sėsti ilgą kelią. But we have the navigation says our trip should be 19 hours 36 minutes long. Okay. Yeah, the normal car. How long do you think it will be for us? The view. Okay. Can I call your answer? Nice to meet you too, and yeah. I hope so that you again visit Serbia. For sure. Tikėkimės, nebuvom galvos skausmas. Tai va, Darko tvarkė viską. Jo, mūsų. Patenkinti. Viskas super. Jam irgi patiko. Viskas super. Biškį laiko gal. Nelabai. No. Tokie laikai. Jo. Viskas. Atsisveikinam su visais. Traukiam į Kauniuką. Jo, tai čia įvyko tokios lažybos. Ne lažybos, bet spėjimai, va, pasiryti kanale, kad kiek iš tiesų nuvažiuosim, kiek truks. Dabar 19.36 minutės oficialiai, ką Google'as rodo, bet mes, aš bent asmeniškai pridedu sustojimus, tualetus, užsipilimus kūro, pasienius ir panašiai, tai aš manau, kad per 22 valandas mes pasirasim į Kauną. Matysim, turbūt aš irgi tą patį skelbiu. Tai aš spėjau 20 valandos, spėkite jūs, parašykite komentarą. Ir bus įdomu pasižiūrėti, kiek kas galvoja. Visgi čia Jugo, jinai negali autostradoj pasiekti maksimumo. Tai mūsų maksimumas yra apie 100 km per valandą. Tai biškai kitai viskas. Todėl mes rinkamės ne autostradą, o turbūt labiau vietinį kelią. Pradedam. Opas. Įvyko situacija, komanda vėl strigo. Kas įvyko? Nu žodžiu, kebrai visiškai užsikišus. Šiukštas turbūt bakė ir... Jo, viską gadina, nes varbu, kad pompa visiškai nauja, bet net ir nauja pompa negali pramušti šiukšlių ir gaunas kaip gaunas, bet dabar kebra praputė burnom, kaip reikia. Sakė, veikia. Dabar, kol kas veikia. Kol kas veikia. Ir kadangi čia toks žiauri geras internetas, tai... Sustojam. 8 gigus per... Kiek sakėjai pas tai? Man 20 minučių. 20 minučių 8 gigai. Neblogai. Tai dabar stoptelėjom. Įsikelsim jisai, aš savo medžiagas, komanda. Ir trauksim toliau. Nes paskui po Serbijos aš jau asmeniškai pas neturėsiu interneto. Komanda turės savo lietuviško, tai ten tik keli gigabaitai. Tai geriau išnaudoti sąlygas kol kas šiame Serbijai. O mes esame vietiniai.
Thank you. Thank you. Ką čia sudėtumės? Ką žinau, tai jau kur aš jau galvau. Tik atkirtame Vengrijos sieną, tai taip biškiu užtruko. Nu, bet dėl to, kad ne Europos Sąjunga yra Serbija, tai šiandien pakliūti į Europos Sąjungą truputį yra procesas ilgesnis. Manom, kad kitos sienos bus gal biškiu greitesnės, dabar yra apie 11 vakaro. Jau pakankamai šaltom, biškiu stovėjama sienos, tai plovas į trasą toliau. Degnam dujas, šildomės, jau nėra taip šilto, džimperiukų reikia, pavalgysim ir toliau 1300 km iki Kauno.